Na, Milda, pirmiausia sveikinimai. Tikiuosi, tavęs neapipils komandos draugės. Kaip galvoji, kas lėmė tokią pergalę? Nes iš ties ir pergalė svarbi, ir žaidimas gražus. Manau, lėmė visų pirma komanda, treneriai. Tikrai, nu, galiu pasakyti, labai gera komanda. Visos esam kaip vienas banalu kumštis, bet tikrai buvom labai ištroškusios pergalių, labai pavargusios nuo pralaimėjimų nuo praeitų metų. Tą parodėm Armėnijui ir buvo principas parodyti čia ir dabar namų aikštėje prieš namų žiūrovus. Ta prasme, jausmas nuostabus ir manau, visa ta kova iš vidaus, iš komandos, tas ir lėmė šitą pergalę. Nu ir laimėjo dvi rungtynes, nepraleidot nei vieno įvarčio. Labai svarbu jums, kaip gini, nes esi ir komandos kapitonė ir gini. Be abejo, svarbu mūsų kaip gynybos gynėjų tikslas ir komandos tikslas yra nepraleisti įvarčių. Ir tai parodo, kad reiškia kažką gerai darom. Tai labai džiaugiuosi, kad išlaikėm sausus vartus, kad įmušėm įvarčių, vadinasi, tikrai, tikrai kažką labai gerai padarėm. O ką dabar švesit? Aišku, švesim, padėkosim komandai, padėkosim treneriams, nusipelnėm poilsio, kas dar turės sąlygos rungtynės, kitos jau poilsiaus, tai ką? Tai va. Nu ir linkiu, kad toks smagus interviu nebūtų paskutinis. Ir visai nesvarbu, kad man lyja. Nesvarbu. Su pergalė. Ačiū.